Sveiki, šiandieną norėjau pasidalinti ir parodyti, kaip groti tokį pakankamai nesunku, bet kaip aš vadinu, stilingą arpedžio. Kada yra praleisti garsai, garsų ne tiek daug ir tie užlaikymai labai gražiai skamba. Paprastai, kada mes grojame arpedžio 4 ketvirtinių ritme, turime 8 garsus arba 4. Dažniausiai naudojama serija iš 8 garsų. Pavyzdžiui, ne 1, 2, 3, 4, 5, 6 ir pridėtų dar 2, 7, 8. O jeigu jūs norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo jau turimą žinias, nuorodo apačioje. Ir tų eilės tvarkų iš 8 garsų gali būti daug įvairių. Tokiu būdu tarp visų 8 garsų yra vienodas tarpas. Ne vis 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aš skaičiuoju vienodų garsų. Bet grojant šitos stilingus arpedžio, aš padarau kaip ką kitą. Aš vienus garsus užlaikau ilgiau, kitus groju jų dalis. Pavyzdžiui, ar ne, jeigu mes turim iš 8, aš pirmą garsą užlaikau 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Šiuo atveju bosą užlaikyčiau. Ir kada jis ilgiau skamba, jis yra labiau pabrėžtas. Mes įsiklausom į tą bosą, akordą, kurį jis parodo, ir jautriau priėmam to akordo skambėjimą. Labai gražus yra, pavyzdžiui, kada aš atvirkščiai užlaikysiu ne bosą, o grodamas arpedžiu užlaikysiu, sakysim, pirmą stygą. Labai dažnai mes naudojam arpedžio 3 ketvirtinių ritme, kada grojam tik tai žemyn ir aukštyną, ne 6 garsai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bet jeigu aš noriu jį paversti į 4 ketvirtinės, jau man reikės ne 6 garsų, o 8, o aš nepakeisiu stygų užgavimo, tik užlaikysiu pirmą stygą ir gausis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaip matote, pirmą stygą užlaikiau. Ir tokiu būdu atsiranda akcentas, pirma styga išryškinama, jį paklausoma kaip skamba ir akordas skamba taip stilingiau. Aš dabar specialiai pragrojau kelis kartus, kad jūs išgirstumėte, kaip skamba šis arpedžio su pirma užlaikyta styga. Ir galėtumėt ritmiškai tai pakartoti. Ta, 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 ta. Jeigu bus iš klausos sunku tai padaryti, jūs galite skaičiuoti, aišku, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pirma styga laikoma 3 dalis. Šiuo atveju 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Galiu ją užlaikyti tik tai 2 dalis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jis skambės truputį trumpiau. Tuo pačiu labai gerai lavina ritmo pajautimą. Nes kada garsas skamba, mes turim pajausti, kiek jis ilgiau skamba. Nes kada kiekvieni garsai skamba vienodo atstumu, visos aštuntinės, ketvirtinės, tam, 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 yra mums lengviau. Mes galime mušti koją, linguoti, siubuoti ir pagal tą ritmą būti. O taip turim truputį užlaikyti
ir pajausti atstumą. Labai naudinga, nes lavina mūsų ritminę klausą. Tokiu būdu mes galime žaisti labai įvairiuose vietose. Aš galiu užlaikyti, kaip minėjau, jau bosą. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pavyzdžiui, užlaikyti 3 dalis. 1, 2, 3, 4. Galiu jį užlaikyti 2 dalis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dažniausiai yra užlaikoma garsai 2 dalis arba 3. 4 yra šiek tiek rečiau, nes jau labai ilgai skambės ir kartais toje erdvėje mes galim pasimesti. Aš galiu užlaikyti, pavyzdžiui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne? Šiuo atveju užlaikiau antrą stygą. Ir kaip girdėjote, šitas skambėjimas šiek tiek sukuria tokį sinkopės įspūdį. Prisimenat, kas yra sinkopė? Kada mes akcentus dedam ne takto pradžioje, kad 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, ir am vienas vis akcentuom, bet kažkur takto vidury. Ta, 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 ta. Sinkopės labai dažnai naudojamas džiaziniai muzikoje. Šiuo atveju, kada mes užlaikom vidury takto, vidurį arpedžių kažkokią natą, jį automatiškai įsiskiria, tampa tam tikrų akcentų ir sukuria sinkopės įspūdį. Ir tuo labai vat, stilingai paįvairina tą arpedžio. Mes, aišku, galime ne tik vieną garsą prailginti, bosą arba ten pirmą, antrą arba trečią stygą, grodami arpedžio, bet galime ir du garsus. Pavyzdžiui, bosą 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Supratot, aš prailginau bosą ir pirmą stygą. Ir tai sukuria tam tikrą pulsaciją. Išryškinu bosą. Pagrindinės natos, o prabėgančios jau yra tylesnės, netaip įsiklauso, neakcentuojamos ir tuo pačiu arpedžio mūsų visai gražiai įvairiai stilingai skamba. Aš dabar pabandžiau neišryškinti bosą ir antrą stygą. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Šitas arpedžio labai gražiai skamba lėtų, ramių kūrinių dainų pradžiose. Kada mes tik pristatom, turim sukurti tam tikrą erdvę kūrinio, negrojam daug natų, daug ritmo, nes dažnai tai būna tokios ramesnės dainos, arba bent jau intro būna tylus, ramus, kur paskui mes galim vystyti ir jau ekspresijos ritmikos pridėti eigoje, grodami. Galiu perėti jau standartinį. Aišku, juos šitos arpedžio puikiausiai galima miksuoti. Kad aš užlaikau tam tikrus garsus, pavyzdžiui, dabar užlaikysiu šeštą ir pirmą. Ir dabar jau groju standartinį iš 8 arpedžio garsų.
Taigi labai gražiai man bent jau skamba, stilingai ir paįvairina arpedžio. Kada mes naudojame vienodą ritmą, grūdami arpedžio, tai atsiranda šiokia tokia monotonija. Tai tikrai yra kaip už visą užpildo erdvę komponuojant dainom, neišryškindami to arpedžio. Kada mes kažkokius garsus užlaikome, tai išryškina tuos garsus ir tuo pačiu tą arpedžio grojimą gitara pabrėžia, išryškina ir susilieja labai gražiai su daina, su tekstu, su melodija, gaunasi kaip antras balsas. Tai jeigu rekomenduoju pasimokyti, išbandyti įvairius šitus arpedžio. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.